Labai diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandien noriu kartu su jumis išpakuoti savo pirkinį. Lenormand kortas, kurios vadinasi Golden Lenormand Oracle. Arčiau. Ir iš galo užrašas. Ir iš šono užrašas. Ir iš kito šono tas pats. Ir čia gale va jau parašyta gamintojas, reiškia, Lo Scarabeo, Italija. Kitoje pusėje yra parodyta maždaug kaip jos atrodo ir keliom kalbom trumpai parašyta. Ir pirkau taip pat aš jas Rygoje. Kalėdinis savo pirkinys malonus. Žinoma, šitos kortos yra galima gauti ir Lietuvoje, tačiau kaina šiaip tai gerokai skiriasi. Netgi sakyčiau, iki 7 eurų gali būti skirtumas. Tai va, aš jas pirkau todėl, kad jos yra pigesnės buvo Rygoje, todėl ir susigundžiau nusipirkti. Va, ir be to buvo aš jas jau žiūrinėjusi lietuviškose parduotuvėse ir mintį tokį jas įsigyti turėjau. Na kągi, pradėkime jas ardyti ir kartu džiaugtis. Na, pirmiausia, graži tamsiai raudonos spalvos dėžutė, gražiai apipavidilinta, šonuose yra tokie išgaubimai, kur galime lengvai pridėjus pirštukus atidaryti dėžutę. Kartonas labai geras, kietas, viduje dėžutė matosi tamsi. Štai. Toliau matau, kad bukletėlis bus ir matote tokius šniurelis gražus, taip pat raudonas. Ir kortų išėmimo. Taigi, pirmiausia, išimkime knygutę. Knygutė gan stora, kaip matote. Puslapių jinai turi, gal čia bus ko gero, keliom kalbom. Puslapių tai 128. Ir pažiūrime, kiek čia tų kalbų prirašyta. Čia prasideda 17 metais leidimas rašo Torino Italija ir taip toliau čia jų visi kur kas kaip gamino, leido, užsakė, spausdino. Teisingai va. Anglų kalba, italų kalba, ispanų kalba, prancūzų kalba, portugalų kalba ir matau kiniečių kalba. Taigi 1, 2, 3, 4, 5, 6 mis kalbomis. Taigi, mums, kas angliškai kalbate, mokate, kažkiek suprantate, tai nuo 5 iki 41 puslapio yra aktuali informacija, po to jinai kartojasi. Taip iš tos knygutės tiek informacijos bus naudinga. Perverskime greitai instrukciją. Paveikslėliai, kortos, ką reiškia šiek tiek, elementai kažkokie, tai kortose prašyti, kaip skaityti kortas, vėlgi aprašyta technologija, pačios kortos, štai kas su kuo, ką reiškia, reikšmės šiek tiek duotos, nors čia aišku yra visai. Nedaug, va, debesis, gyvatė, karstas, puokštė, dalgis, šluota, vaikas ir taip toliau ir taip toliau. Visos iki 36, kaip turėtų būti surašyta, kryžius paskutinis, štai matau, taip. Ir literatūra turbūt iš kur imta, ar kas čia dar ir... Ne, jau čia viskas, netgi nėra daugiau nieko. Tuom ir baigiam, reiškia, 40 puslapis. Na va,
Na, bent jau informacija nėra visiškai, kaip kartais būna tose bukletėliuose, visai menka vertė arba nieko verta. Čia bent galėtų dar, na, kažkokias kombinacijas pažiūrėti, kas su kuo ką reiškia, bent kažkokios tai informacijos iš šitos knygelės būtų įmanoma gauti, na, kas ten pradžiamokslį reiškia. Mokosi, bet žinote, paskaitysiu ir aš, nes man šiaip smalsu, kaip aš traktuoju, kaip čia parašyta, kas atitinka, kas ne, o gal ir aš esu kažkokia tai visai gera, kažkokia nauja mintį, kuri čia padota kortų kombinacijų atveju kažkokiu. Na, toliau pereikim prie įdomiausias, žinoma, dalies, tai pačių kortų, kaip sakiau, pakelime. Juostelė, kuri šiaip įdėta tam, kad būtų lengva išimti kortas. Ir pradėkime nuo kortų nugarėlės. Matote, angelėlis, strėlytė, čia toks kaip kupidonas, paukščiai, vainikas. Va tokia, kaip ir sakyčiau, labiau... Na, meilės tematika kitoje pusėje. Ir aišku, pirmoji Lenormand korta kaip ir priklauso, pirmoji, tai raitelis. Ir mes dar kol neišardėme, turiu pasakyti dėl dydžio. Šiaip Lenormand kortos yra nepageidaujama, kad būtų tokio didelio formato. Na, čia būtų sudėtinga daryti visų 36 kortų didžiąją dėlionę. Vietos reikia nemažai, aprėpti kamerą turėtų labai daug. Tačiau naudoti, reiškia, ten tripletų skaitimams, kažkokiems kombinacijoms ne iš visų kortų, tai kodėlgi ne, visai gražu. Dabar, jeigu palyginti su... kitų kortų išmatavimais, reiškia, į įprastos taro kortos to paties Los Carabeo gamintojo, tarkime, paimkime kortos dydį ir, na, kur patogus labai, reiškia, maišymui delne kortos dydis, tai va, jinai šiek tiek yra, tiekime čia, šiek tiek yra trumpesnė, ir gerokai daugiau kaip per pirštą platesnė. Tai matote, kokio pakankamai didelio formato yra šitos Lenormand kortos. Tai koks čia trūkumas, na tai turbūt vienas iš didžiausių trūkumų. Ar daugiau tos kortos trūkumų turi, mes toj pažiūrėsime, įsitikinsime, pamėginę, reiškia, atplėšti ir įeiti į kortų vidų. Taip stipriai užpakuota, nepasėmiau dabar žirklučių, tai mėginsiu, vėjau, ar pavyko atidaryti. Ir nuimti apsaugą. Taigi, atsuksiu jums, kad geriau matytumėt. Pirmiausia, noriu parodyti, kad, matote, paviršius yra laminuotas. Toks, na, o čia šviečiasi, matosi laminavimas, kaip šviesa laksto. Toliau, kiek jums matosi, kad čia yra visas fonas padengtas, reiškia, auksinis paviršius yra. Pamėginkime pažiūrėti, kiek matysis, pritrauks kamerą, parodys. Va, tas blizgesys. Va, kiekvienoje kortoje, todėl jos ir vadinasi auksinės Lenormand kortos, auksinis orakulas. Žinau, kiek jums pavyko įžiūrėti, aš pati vat rankoje, kai žiūriu, man tiesiog žaidžia tas auksinis atspalvis gražiai toje kortoje. Taigi,
Pati korta abipusės puikiai laminuotos jaučiasi. Yra toks slidumas, blizgesys. Maišyti, aišku, jas reikės tik šitaip. Iš čia jau man per platu, nors įmanoma apglėbti. Taigi, pirmoji korta raitelis. Tiesa, kuo man dar trūksta šiuose kortuose, tai nebūtina, bet galėtų būti prie Lenormand šitų žaidimo kortų atitikimo vis dėlto parašytas numerėlis. Na, tarkim, kad čia yra širdžių devynakė. Tai va, kas neįpratęs, greit užmetęs akį, gali pradėti skaičiuoti, kiek čia tų širdžių yra. Tai va, numeriuko nėra. Na, bet įgudusiam, įpratusiam, tai, sakykime, ne bėda. Dobilas. Dobilo korta. Pasidžiaukime. Tik čia aš nežiūriu, čia jis trilapis ar keturlapis. Labai sunku pasakyti. Lyga aiškiau žiūrimas yra trilapis, lyg čia yra ketvirtas lapelis. Tai va. Šiaip čia kaip ir sėkmės toks simbolis galėtų būti aiškesnis keturlapis dobilas. Toliau. Laivas. Laivas. Kaip atrodo. Ketvirta korta namas. Kaip čia jums gražiau, kad pasidžiaugtumėt vis dėlto arčiau. Namas. Toliau medis. Debesis. Gyvatė. Kartas. Puokštė. Dalgis. Šluota. Nekomentuoju aš šitų paveikslėlių, todėl kad čia šitie paveikslėliai yra klasika, čia visiškai nėra prie ko prikipti prie pačių paveikslėlių pavaizdavimo, čia nieko nėra nei per daug, nei per mažai, čia viskas yra taip, kaip turi būti. Čia yra pelėdos, bet kuri autoriai vaizduoja, tai ir užrašo net, kad paukščiai. Čia pelėdos, jos turi gilesnę prasmę negu paukščiai ir man patinka, nes ir pirminiam variante, na, sakoma, kad pelėdos yra tinkamesnis pasirinkimas. Tiesa, dar kokio užrašo nėra. Nėra ne tik, kad numerio žaidybinės kortos, yra tik eiliškumo numeris pačios Lenormand kortų. Numeracija, kuri būtina tokioj kaladėj. Kitur būna užrašyta, pavyzdžiui, birds, tarkim, ar ten owls, ar pelėdos, ar paukščiai būna čia ten šluota ir panašiai. Būna užrašyta, čia būna child, vaiko korta 13. Tai va, čia irgi nėra užrašų, atkreipkite dėmesį. Tai va, čia kas pradžia mokslį visiškai mokotės, tai irgi nėra pats tinkamiausias variantas šitos kortos, todėl kad pradedant mokytis vis dėlto reikėtų kuo daugiau korto informacijos, reiškia ir žaidybiniai šitoj kortoj, kiek čia tarkim tų gilių kryžių vadinamų ir kas per paveikslėlis, na, kad
žmogui, reiškia, besimokančiam tikrai būtų aišku. Tačiau jau išmokus, tai užrašai šitie, žinoma, visiškai nebūtini, nes, na, tarkim, čia lokys, tai kamgi dar rašyti, kas ir taip akivaizdu. Todėl, kad čia nėra nieko per daug perdėta tose kortose, kaip kur mes galėtumėm apsirikti, kasgi tai. Ten prideda namą, medį papildomą, dar kažkokį tai daiktą, tai ir nebeaišku, kur visa esmė reiškia yra. Čia žvaigždės, 16 žvaigždžių korta. 17 gandrai, visas pavaizduotas lyg ir ant stogo čia. Tai papildoma dar prasmė, tai tikrai namai, namuose lizdo kūrimas. Šuo. Bokštas. Šis noriu jum parodyti, kad ta žvilgesnė. Jeigu aš arčiau pritrauksiu apšvietimą, man atrodo, kad geriau nuo to lyg ir nėra. Ne, vis dėlto palikim kaip buvo. 20 kortos numeris sodas. Dvidešimt pirmas kalnas. Dvidešimt antras, tai yra kryžkelė. Čia sakyčiau, tokia rodiklė vaizduojama ir netgi iš pagrindinio kelio yra pasirinkimas išsukti į du takus. Taigi čia toks kaip ir pasirinkimo korta, kuri atitinka mūsų vadinamų anksčiau būgnų damą, monetų karalienę. Toliau 23, viena nemalonesnių kortų, tai pelės žiurkės. Vienu rašoma būna pelės, kitur žiurkės. Toliau širdis, 24, dvidešimt penkta žiedas, dvidešimt šešta knyga, toliau 27 laiškas. Na, gėlės tai čia kaip ir gal ir nekrenta į pirmą planą, bet jos čia kaip ir nebūtinos, todėl kad puokštė yra atskira korta. Mes jau matėme devinta. Toliau 28, tai būna vyriškio korta, dėl ko prognozė būna, tai čia asmeniui priskiriama. 29 moters korta, taip pat priskiriama moteriai, apie kurią žiūrimas išdėstymas kortų. 30 lelijos, 30 korta lelija, atitinkanti kardų karalių, žmogus su antpečiais, valdininką, pasiekimus, galę, valdžią ir taip toliau. 31 saulės korta. Matote, aš noriu parodyti, kaip jinai žvilga. Man toks įspūdis susidaro, kad man žvilga labiau negu jums.
Toliau 32 korta mėnulio. Trisdešimt trečia Lenormand viena karminių kortų raktas. Čia lyg kortoje matau tokį kaip patamsėjimą, kaip dėmė. Kodėl čia taip atsispausdino? Matote, kokia kaip ir atspalvis toks gavosi toj vietoje. Toliau 34 žuvis. Ir dar liko mums dvi kortos. Inkaras. 35. Ir paskutinė kryžiaus korta. 36. Papildomų kortų čia nėra, kaip paskutiniu metu yra dabar madinga pridėti papildomų kortų. Ten papildomų žmonių kortų, ten dar kažko, galima pasirinkti, kurią nori. Bet aš manau, tai nėra būtina. Aš esu linkusi laikytis tradicinės metodikos. Ir kortų skaitimą darau iš 36 Lenormand kortų, tikrai daugiau nepridedu. Kaip ir ponia Lenormand, kadaise šitą metodiką prieš daug metų sukūrė. O dabar, kas dar sakyčiau, na, maišyti, tai aišku, aš sakau šitaip, ko puikiausiai, pačios kortos puikiai slysta, labai gerai laminuotos, tarnauti turėtų puikiai. Išdėstime, pažiūrėkime, kaip jos atrodo. Na, sakau, vietos užima daug, bet kokias, va, kaip triadas tokias, skaityti galima, primenu, nugarėlę. Dar kas, iškart susidaro įspūdis, kad paveikslėliai nėra ryškus, tokie lyg išplaukia. Lyg trūktų ryškumo. Na, tačiau čia tokia pasirinkta stilistika ir tokios jau toks variantas. Tai va, nežinau, kiek to apšvietimo pavyko čia, reiškia, jums parodyti ir sukurti tą visą įspūdį, iš kurios pusės būtų buvę geriau, ar tai iš vis išjungus papildomą apšvietimą, bet aš tikiuosi, kad jums pavyko pamatyti esmę, kaip tos kortos atrodo, kaip jos žvilga, kaip jos atsišviečia. Ir jeigu kas nors sugalvosite įsigyti, jau turėsite supratimą apie jas. Tai štai, tikiuosi, video jums patiko, jei patiko, spauskite patinka, prenumeruokite mano kanalą ir visus apkabinu, linkiu visiems sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys. Ir vis dėlto pabaigai dar noriu jums parodyti, kaip jos visos išdėstytos atrodo. Šitos Lenormand kortos. Tai matote, kiek reikia nutolinti, kad jas visas galėtumėm pamatyti. Na ir dar kartą su jumis atsisveikinu, apkabinu ir